Rusijoje pristatyta naujoji kovos su dronais sistema. Jos pagrindas – dronai kamikazės, angliškai loitering munition, Lancet. Kalbam apie savotišką oro erdvės minavimą, kuomet ore kabo keletas dronų kamikazijų ir priartėjus priešininko dronui susisprogdina šalia jo. Ši sistema atvirai pozicionuojama kaip atsakas į turkiškų dronų Bayraktar, kuriuos beje nusipirko ir Ukraina panaudojama. Kaip pagrindinis Lancet privalumas šioje srityje nurodomas ir didelis greitis iki 300 km per valandą. Bayraktar maksimalus greitis iki 220 km per valandą, sklendimo greitis apie 150. Dronų Lancet veikimo nuotolis iki 40 km. Maksimalus svoris 12 kg, maksimalus kovinės galutės svoris iki 3 kg. Rusija prisipažino, kad minėti dronai kamikazės aktyviai naudojami Sirijoje jau nuo 15 metų. Šiuo atveju kalbama apie antžeminių taikinių naikinimą.